Klausau. Labas. Labas. Kaip Ievutė? Gerai, o kaip paskambina? Nu, vat, sakai, paskambinsi, klausyk, ir reikėjo man pačiam skambinti. O, kas man čia skambina? Marius. Mariukas. Na. Nu, koks? Palauk, net gaminu. Dar mane nesusigaudau. Tai klausyk, tu sakėjai tada, kad nelabai tūsinė ir sakėjai, kad nesi labai girta, bet kad suprantu, kad tu nieko neatsimeni. Palauk. Tikrai neatsimenu. Ieva. Nu tikrai, žinok, aš sakiau, kad tai bus. Nu, tu sakėjai, tikrai paskambinsi. Ką tu čia kalbėdam? Nu rimtai, tu man taip sakėjai, prižadėjai. Kada aš tau sakiau taip? Čia senai buvo, nes aš kažkaip, matai, dabar esu Vilniui ir prisiminiau kažkaip tave, bet mes tai susipažinom ne Vilniui, Puntukėgi, Panevėžy. Bet čia buvo senai, man atrodo. Aš pats net gaminu kada. Aš irgi, žinok. Nu, atleisdžiu tau šią nuodėmę, bet tiesiog kažkaip, tu vat, esu Vilniui ir galvoju, kad nieko čia neturiu daugiau, nors ir tavęs turbūt nesu turėjęs ir net nepažįstu gerai, bet, kaip sakoma, žinai, viltis durni motina gal kaip nors išeis? Šitaip sakai. O tai palauk, kada mes susipažinom? Kada mes susipažinom? O kada tu paskutinį kartą Panevėžy buvai? Panevėžy prieš 3 kokias savaitės gal. Mes dar, žinok, man atrodo. Nes aš nesu panevėžietis, aš esu šiaip iš Kauno. Bet, vat, turiu visą iki pirmadienio laiko Vilniuje, darbo reikalais, tai atvykau, žinai. Ir šiandien man tokia, žinai, kaip sakoma, buvo seminaras, įtemptas vakaras, dabar esu viešbutyje, taip liūdna. Ir sakau, reikėjo pažiūrėti į knygelę, kągi čia bendro pažįstamo turiu. Ir taip drot, žinai, ir žiūriu, vat, Ievutė. Ir dar užrašyta PNVŽ _ Vilnius. Normaliai. Jo, pasirašiau gerai. Irgi buvau, žinai, šiek tiek išgėręs, tai su klaidom parašiau, bet atsiminiau tave. Matai kaip. Nu, bet keista, klausyk, keista. Tu dažnai taip tūsini, kad neatsimeni nieko. Ką? Nu, nėra taip, kad neatsimčiau. Nu, žinai, gal tiesiog dabar tikrai kažkaip užkrito ir nelabai. Dar taip šipsojasi, žinai, taip kažkaip dar tą dėmesį. Taip pat aš tikėjausi, kad tikrai tu man paskambinsi, nes aš galvojau, kad tikrai, tau patikau. Bet gal tu net, žinai, įsivedė ir nulūžai su tą numeriu. Aš net neturiu tavo numerio. Nu, tai ką ir sakau. Aš tikrai įsivedžiau tavo numerį ir sakiau, kad paskambinsi. Taip, sakai. Dar, žinai, šalia stovėjau, nes tu tą prasme. Nusakiau tavo savo numerį, sakau, įsives. Gerai, paskambinsi. Bet vardo taip turbūt ir neįsivedė. Aš Marius. Marius, malonu, Marius. Man malonu, Ieva. Nu, matai čia. Bet vadinasi, labai jau senai buvo, kad aš neatsimenu. Nu, senokai. Dar jau čia rudenė, ne? Jo, kažkur gali būti, žinok, aš ten dabar pats taip tiksliai neatsimenu, nes aš irgi darbo reikalais Panevėžy būnu. Tai klausyk, Ievutė. Jeigu taip jau paslaptingai mes susiskambinom, tai gal paslaptingai ir toliau pratęskime mūsų pažintį. Žinok, net nežinau, ką tau pasakyti, nes man egzaminas ir to, aš baisiai mokausi dabar. Tai galiu prapūst, žinai, galvą, kad lengviau rytoj išlaikytum. Prapūst galvą, kad čia egzaminą iš vis tuščia galva. Nu, ne, žinok. Mano praktika yra kitokia, kad prieš pat egzaminą nereikia mokytis, o reikia šiek tiek pakeisti aplinką, tai aš tau siūlau tai padaryti. Nežinok, šiandien tai tikrai be šansų, nes mokus, žinai, sunkus egzaminas yra ir noriu, žinai, gerai pasiruošti visą ką. Nu gerai, šiandien tai neišeina, tada gal rytoj po egzamino? O rytoj nieko, žinai, negaliu, nežinau, kas rytoj ir kaip. Nu, kas rytoj? Aš atvažiuosiu pasimti tavęs iš universiteto arba kur tu paprašysi, nuvažiuosim skaniai papietaut, išgersim vynelio, vakare linksmesnę vietą, o po vakarą jau bus matyt, kur keliausim. Niekur. Kodėl niekur? Tai tu stovėsi lauke su šalis, žinai, kad dabar -14. Dieve. Taip. Jo, tai žinai,
Aš dar tada pabandysiu prisiminti. Tau gal nuotrauką atsiųst? Ką? Gal tau nuotrauką atsiųst? Atsiųsk. Atsiųst? Tai tau svarbi išvaizda, ar ne? Paštu gali įdėti man į kirtėjus, gal ateis. O tu internetą turi? Turiu. Dabar gali prieit? Galiu. Tai nueik. Ir ką aš ten pamatysiu? Nu, aš tau pasakysiu adresą, kur reikia. Nueik. Na, sakyk. W. Man jau įdomu daras. Nu. W. Nu. W. Nu. Taškas. Z kaip zebra. Nu. I kaip įsmeigti. Ir P kaip padegti. Nu, padegti. Tada F kaip ferma. Ferma. Ir M kaip mokykla. Tada taškas. Tada L kaip Lietuva ir T kaip tėviškė. O Dieve. Dievas čia, kaip sakoma, nepadės, bet malonu. Zip FM. Aišku, man. Labas, mergaitė. Labas. Mūsų čia daugiau yra. Labas. Radistai ir Greta, mes tau norėjom paskambinti. Jo. Čia tavo draugės. Įgavai dabar metodinę pertraukėlę apturėjai ką tik. O Dieve, va, čia tai nustebinot. Netikėtas reikalas, bet tu labai patikėjai, kad klausyk, tu reiškia dažnai būni tokia atsipalaidavus, ne? Skuti. Ne, iš tikrųjų, galbūt, kad susikaupus buvau čia moslį viską ir čia taip išblaškit, pasimečiau. Eglė užregistravo tave, sakė, su kambariokėm dabar sėdi ir smagiai labai nusiteikusios, turbūt juokisi. Tai aš jau įsivaizduoju, kaip jas juokėsi. Tai ką, linkėjimai tau, gero egzamino ir sėkmės, kad išlaikytum, gerai? Ačiū labai, linkėjimai mergaitėm, nes jau čia jos klauso dabar. Jūs atsimsi dar už tai. Tikrai taip klauso. Tai ačiū tau iki. Gerai, dėkui jums visą. Atia. Gera ta metodika, žinai, taip. W, bet iki Bet jinai rašė žodžius. F. Iki F, kai jam pasakiau, tada jau. O Dieve. O Dieve. Nesuprato dar, galvoja, kad pabiškai, žinai. Pat kaip būna.